Lietuvos futsal rinktinė pradeda kovą dėl kelialapio į finalinį Europos čempionato etapą. Kvalifikacinėme atrankos etape lietuvių laukia turkai, vengrai ir šiaurės airiai. Jonavoje vyksianti atranka puiki proga parodyti, ko komanda išmoko prieš artėjantį pasaulio futsal čempionatą. Nuo sausio 29-osios iki vasario 1-os dienos atranka į Europos futsal čempionatą. Tiesiogiai per Sport1 ir Sport1 HD.